atrodo savaime suprantama, kad komunikacija yra visuomenės aspektas ir socialaus, visuomeninio gyvenimo aspektas. Na, viena be kito atrodo neįmanoma. Socialumas, sociumas ar visuomenė gali būti sutelta tik dėka tam tikros komunikacijos tarp jos narių, tik tai dėl tam tikrų ryšių komunikacinių, dėl tam tikro bendravimo, galų gale pats bendravimas dažnai tampa pretekstu, pats bendravimas, pati komunikacija dažnai tampa pretekstu socialumui. Dėl bendravimo ir susibūrė viena ar kita bendryje, ar netgi visuomenė. Tai, bet klausimai būtų tokie, ar vis tik ar komunikacija yra, kas tai yra komunikacija socialumo aspektu, ar tai yra socialumo deficito, ar atvirkščiai, socialinės atskirties profilaktika, ir kokį vaidmenį komunikuojant vaidina socialinė aplinka ir galiausiai ar socialinės konvencijos nukreiptos prieš entropiją ir komunikacinį chaosą. Tai tokie klausimai. Komunikuojame, pavyzdžiui, Pietų Amerikoje yra pasisakymai, nežinai, ką reiškia. Nu, matai, reikia tada išsvajoti kokį nors dalyką. Tai, sako, kas yra pasaulyje trys geriausi dalykai? Kava prieš ir cigaretė po. Ir nežinai, kas tas trečias. Kaip nustė? Klausi, sako, durnas, negi nesupranti. Sako, nu, aš jau per senas tokius dalykus suprasti. Ja, gerai. Tai pradedam vienu teiginiu. Labai senai mano prietelis Aristotelis yra pateigęs. Jeigu yra žmogus, tai yra bendruomenėje. Jeigu jis negyvena bendruomenėje, tai yra arba žvėrys, arba dievas. O žmogus gyvena bendruomenė, iš vis yra bendruomeniškas dalykas. Ir šiandien kredė nori įlysti, jūs neleidžia. Jį komunikuojas ir kitaip. Ir yra, pirmas dalykas, yra skirtumai tarp bendruomenės ir politinės bendruomenės. Dauguma bendruomenių, vadinamų, komunikuojasi iš viršaus, ne, jėgo. Kas turi jėgą, ten imperatorius, ar tenai teokratas, ar autokratas, nesvarbu. Tai, ką jis sako, yra nekontestuojama, ar ne. Ir tada pasirodo toks klodas vienas komunikacijos, kad mes tada patampam, vienu žodžiu, nu, vasalais pavadiniais, ir mes pakartojam, ką jie sako. Nesvarbu, kokia durnystė, bet mes pakartojam. Kaip praeitą kartą vakar minėjau, nu, ateina Sovietija, marksizmas, leninizmas, ir jie ta, jau, iš viršaus ta piramidė, tenai vadas, taip toliau, ką jie sako, yra tiesa. Nepaisant, ką jie sako. Bet ta tiesa nesuprantama. Nes, kaip minėjau, toje kalboje rusams idealizmus, materializmus, kraptų galvo, bet taip sako, ne? Nu, tai jie pakartoja. Ir negali sakyti, nesuprantu, ar negali sakyti, kad aš kontestuoju. Tai čia yra bendruomenė. Ar tai būtų, pavyzdžiui, komunizmas, ar grynas kapitalizmas, nu, rinka. Rinka taip sako, rinka viską valdo. Nu, ir tada visi pokalbiai yra rinkos pokalbiai, ne? Ką veikia, nu, matai, noriu uždarbiauti. Viskas yra tik uždarbis, ar prekių pasikeitimas, daugiau nieko nėra.
visi mūsų menai ir visa kita, tai yra tik išdavos irgi prekybai, visas diskursas yra iš to klodo. Kaip vienas žmogus sakė, Harry Park sako, teologas, bet sako, man lieka mokintis ekonomiką, nes žmonės gyvena ekonomiškai. Sako, mokinuosi tą ekonomiką ir supratau, kad ekonomika yra dievas, ne? Rinka yra dievas. Rinka viską žino, rinka viską nustato, rinka baudžia, rinka laimina ir taip toliau. Ir tada mes įprantam kalbėti tą kalbą ir atrodo, kad yra tikroviška, ne? Su kavėjo, sako, gersiu laukia. Tai va, tai yra ta bendruomenės klodas, kuris turi jėgą ir valdo. Ir būtent pavaldiniai tada paklūsta ir įgauna tuos įgūdžius ir jie taip kalba. Ir tada, žodžiu, jie net patvirtina tą kalbą kaip po tikrovę ir gyvena pagal tą kalbą ir todėl jie paklūsta toms jėgoms. Vienas dalykas įdomus šiame klode, tai toks. Pavyzdžiui, po antro pasaulinio karo Amerikoje, Šiaurės Amerikoje, Jungtinės valstybėse, kada buvo ta ekonominė krizė, depresija, tai kada grįžo jaunimas iš karo, tai jie jau nebetikėjo kapitalizmo visiems. Sugriovė mūsų gyvenimą, išėjome į karą, grįžtam, kapitalizmas buvo labai abejotinas. Kas atsitinka? Kapitalistai funduoja pastorius, jiems tikras algas moka, jiems stato šventiklas. Ir iki dabar tas diskursas yra, kad krikščionybė yra kapitalizmas. Dievas taip sakė. Ir jie suranda citatas kokią vieną ar kitą. Ir visi dabar eina į bažnyčią. Nu, aišku, mes kapitalistai visi, ne, ir krikščionis. Jeigu esi ne krikščionis, tai aiškiai esi prieš kapitalizmą. Ar įsivaizduokit apklausą dabartyje. Nu, gal balsuotumėm už gėjų. Į prezidentus. 40% sako, nu ką padarysiu, balsuom. Bet jeigu esi ateistas, netikintis, tai tik 1% balsuotų už ateistą, nepaisant koks tu išmintingas, vienžodžiu, netikintis, nesi kapitalistas, ir nesi krikščionis, ir esi blogybės pusėje. Tai sakau, bendruomenės yra jėgų sandoriai. Ir jeigu turi diskursą galingą, tada ta diskursas patampa visuotinas ir visi kalba taip ir atrodo, kad yra normalu. Ne? Tai nėra, kaip sakant, diskursyvinė programa. Yra bendruomenė. Mes kalbamės apie prekes, mes pardavėjome vertės, visur vertės išparduodamos, eina per tos didžiulis centrus, nu, kaip sakant, konsumerizmas, ne? Turi norėti. Nu, aš nenoriu. Nu, tu nori, bet ne tik nori, bet turi norėti. Naujausio dalyko. Nu, tai varo tą iki pardavinėjimo ženklų, ne? Kaip Buržilardas parodo. Nu, va. Tai čia yra bendruomenės reikalas. Tada tik vakarai. Leiskite, aš jau čia dogmatiškai, sakau, tik vakarai sukūrė politinę bendruomenę, kuri yra viešuma ir kiekvienas gali dalyvauti ir net turi pareigą dalyvauti ir kas yra pasiūloma, yra diskutuojama. Nu, sako, va, čia tik pasakė, kaip tas Fordas ir taip yra. Na, ponas Fordai, aš turiu porą klausimų, ne? Tai tada jau yra politinė bendruomenė, kur yra vieša, diskursyvi ir dialogiška. Matot, bendruomenėje aš kalbu su kitų dialogiškai apie ką? Kas yra mūsų diskurso centras? Nu, prekyba, pinigai, darbas, daugiau nieko, uždarbis, kokia karjera. Ne.
net juk yra didžiulis programas per mokyklas. Nu, kokioj vietoj trūksta darbininkų? Nu, tai aš į tą discipliną eisiu, ne, tai bus kompiuteriai, tenai bus inžinerija kokia nors, ar mokytojavimas. Neklausia, ar gal pakeiskim bendruomenės sąstatus, tas iš vis neklausimo, ne. Tai tas komunikacija tada jau yra daleidus, kad yra komunikacijos temos, objektai, ne, apie ką kalbam. Apie ką kalbam, tai yra susiaurinta. Nesako, nu, kodėl ta karjera, kodėl, pavyzdžiui, nebūt medikų. Nu, menikam nieks tai gerai nemoka. Ne. Nebent parduodė, nu, įtikinį žmonės pirkt kokį šlamštą tada, jeigu įtikinį, bus verta tada, bus svarkoja. Ne. Tai sakau, tai yra susiaurinimas objekto diskurso. Nes matot, komunikacija yra apie ką nors. Kunigaujams apie meną, apie kosmosą, apie mokslus ir visą kitą, apie vištas, apie, nesvarbu. Bet kada yra tik bendruomenė, kuri paremta jėga, tada susiaurinamas komunikacijos objektas. Ne. Negali kalbėti, nu, aš noriu demokratijos, aš esu laisvas, nu, gali kalbėti, bet niekas tave nekreips dėmesio. Ne. Tai va, tada atsiranda politinė bendruomenė, kuri yra išskirtinė. Nėra autokratijos, nėra valdovo, nėra jokio tenai absoliutaus teiginio, nustatančio viską. Tada kiekvienas teiginys, tenai būtų kapitalizmas ar komunizmas, turi jį apklausinėti, sakyti, kodėl prekės, kodėl žmonės tiek mažai uždirba, kodėl nepakeis taisyklių viešai nustatyti. Nu, apie tai nekalbam. Ne. Tai aš dabar labai griežtai galiu sakyti vieną dalyką. Kai kalbama apie, pavyzdžiui, nacių politiką, sovietų politiką ir taip toliau, ten nėra politikos, nes nėra viešumos. Nėra viešos erdvės, kurioje gali kalbėti, sakyti, ponas Brežnevas yra durnas, reikia išmesti, reikia kitą išrinkti, tokios kalbos nėra. Ne. Tai tada nėra viešumos, viešuma, tai visi mes negalim dalyvauti, yra nuostatai iš aukštybių ir todėl nėra politikos. Politika reiškia vieša erdvė. Visiems ne tik prieinama, bet visiems yra reikalinga dalyvauti joje, diskutuoti viską. Kaip sakant, jeigu yra koks nors klausimas apie įstatymą, tada mes susirinkam ir diskutuojam ir sutariam laikinai, kad šitos taisyklės veiks, gal pakeisim taisyklės ir tada viešuma įsikiša net į bendruomenės privačius reikalus. Ne? Juk bendruomenė paprastoji, taisyklės yra, va, vedybos, tada reiškia, kad vyras yra valdovas, moteris priklauso vyrui ir ta moteris gali būti išnaudojama visai, bet čia yra šeimos reikalas, tada viešumas sako atleiskit. Tu, diedas, negali taip elgti su žmona, jie irgi turi teisęs. Ne? Negali taip elgti su vaikais, nes jie irgi turi teisęs. Ne? Tai jau viešumai įsikiša ir pakeičia net to privačius santykius. Ne? Kas galima, kas negalima. Tai čia yra du klodai, viena bendruomenė, kita politinė bendruomenė. Tai mes šiek tiek Lietuvoje turim šiek tiek politinės bendruomenės. Ne? Nu, žmonės kartais sako, aš ne mano reikalas, nu, jei ne tavo reikalas, tada būsi valdomas bendruomenės jėgų, ne, ten bus Maksima ar visi kiti ponai, ir tada tylėka, ne. Tai va, tai ta komunikacija tada yra, ir kitas klodas tos komunikacijos yra pedagogika. Mes išmokstam, kaip diskutuoti. Visus
įvykius, vienu žodžiu, einant per mokyklas, per pakopas, mes išmokstam įvairias disciplinas, bet taip pat mes išmokstam, kaip diskutuoti tas disciplinas, jų siaurumus, jų neužtenkamumą. Ir pavyzdžiui, jeigu koks nors autokratas, turintis galybę, sako, man reikia pasistatyti šią fabriką. Ole. Nu tai ką, jisai stato fabriką. Jisai turi lėšų ir nieks jam negali uždrausti. Privačios lėšos, jis čia nusiperka žemę ir tada jis lieja tas nuodingus chemikalus į upę ir tenai užtečia, čia ne, tai jų reikalas, nesipiškite mano reikalus, ne? Tada, o policija bendruomenė sako, atleiskit, čia ta upė užšešta, onas negalėtų daryti, mes įsikišom į jo privatų biznį, ne? Nes, todėl tada išauklėjimas parodo, kad mes galim tiem ponam parodyti, kur yra žala, kur yra gerai mums, kur yra blogai. Ir tada jau bendruomenė politinė įsikiša į privačius reikalus. Ne? Tai kova yra. Diskusijos, mes komunikuojamės apie kiek valstybė arba žmonės gali kištis į privačius reikalus ir kiek negali. Tai ir Lietuvoje taip pat, ne, pavyzdžiui, visokias kontroversijas. Nu, ar galima pardavinėti alkoholį stotise automobilio, ne? Nu, tai tie, kurie turi pinigų, sako, kur kišatės į mūsų reikalus, ne? Čia nori pirkit, nori nepirkit, ne? O viešumas sako, nugi avarijų padaro. Nu, tai čia privatus dalykas taip pat, bet nebe privatus. Jeigu girtas važiuoja ir mane užvažiuoja, čia nebe privatus dalykas. Aš juk esu nekaltas, kabutėse, pėstininkas. Tai va, tai tos yra didelis skirtumas tarp dviejų. Tai yra, pavyzdžiui, kas mokinama mokyklose. Autokratijoje arba dogmoje, tai mokinama tik siauros disciplinos, kurių reikia tai jėgų bendruomenė. Politinė bendruomenė auklėjimą, kaip būti diskursyvę, kaip drįst, ne tik drįst, bet turėti pareigą apklausinėti visus teiginius ir tada parodyti, kad kai kurie teiginiai yra neužtenkami. Ne? Arba jie yra neracionalūs. Tai va, tai čia du klodai komunikacijos. Ne? Tai mes dabar gyvenam terpėje tarp jų, ne? Mes mėginam atsispirti prieš autokratiją ar teokratiją kartais ir vis tiek kartais kontestuojam tuos visus teiginius autokratų ir pakeičiam įstatymus. Ir tada įstatymai yra, kaip sakant, mediumas komunikacijos. Ką aš galiu sakyti, ką aš galiu klausinėti, ką aš galiu teikti ir aš galiu teikti, ką tik noriu. Ir net iki tokio taško, kad kiekvienas diskursas, jeigu aš apklausinėjau tenai fiziką ir taip toliau, yra mano pareiga, ne tik teisė. Nes laisvė reiškia pareiga. Ir matot, mes sakom, turim laisvę. Laisvė yra labai sunkus dalykas. Velniškai sunku pernešti laisvę. Nes su laisvė ateina atsakomybė. Kada atėjau gal antrą kartą į Lietuvą, tik po perversmo, ir mane nusivežė į Nidą. Ne? Užlipau į tą aukštą pakopą, ten buvo kažkoks laikrodis didžiulis, ne? Ten puikiai aplinka, jūs buvot Nidoje, ne? Gražu viskas. Nu, tenai du pulkai vaikų ir dvi mokytojos. Ir tie vaikai dūksta, šliaužia nuo tų pakopų, krūmus rauna, lipdami atgal,
Aš sakau, ponios, žiūrėkit, kas čia darosi. Sako, ką jis man sako? Sako, mes esam dabar laisvi. Be jokios atsakomybės, ar ne? Tai laisvė reiškia galinga atsakomybė už savo veiksmus, už savo teiginius, o ne taip, mes esam laisvi, darom, ką tik norim. Jo sako, mes laisvi galim daryti, ką tik norim. Gali šaudytis viens kitą, ne? Tai va, sako, visai tie du klodai yra labai skirtingi. Ir yra tarp jų nu, globalinė įtampa. Tai, pavyzdžiui, sociologai. Ir aš kitą klodą atvesiu, kas yra bendruomenė. Sociologai dabar sako, kad visgi mūsų, kabutėse, demokratinis modelis yra neužtenkamas, nes yra Kinijos modelis. Tenai daugiau produkcija. Tai reiškia, kaip produkcija, bus daugiau šiukšlių pagaminta, tai bus geriau visiems, ne? Tai Kinija turi geresnį modelį, nereikia jokios demokratijos, tenai autokratija sustato ir viskas tvarko. O kiniečiai, kurie sako, mums irgi, mes irgi norim žodžio iš karto apie mūsų tenai aplinką, teršiamą, tų naujos prekybos ar naujos žirbystės. Bet sako, nu čia, bet vis tiek žiūrėkit, kiek pagaminama, ne, kaip kyla ekonomika. Tai tas ekonomika yra objektas mūsų diskurso, apie ką kitą nėra ko kalbėti, ne. Tai va, tai ir tai sakau, čia yra dabar globalinė įtampa tarp dalykų. Kitas dalykas, dabar eisim į kitą klaudą. Aš visai tą klausimą, Ar suprantama, ką aš klėdėjau, ne? Kitas dalykas yra toks. Modernių filosofijų išdava yra tokia. Kaip vakar diskutavom, kas yra modernus subjektas ir ar jis gali iš vis komunikuotis ar ne. Tai yra subjektyvumas, mano, kaip sakant, patirtis kokybinė yra mano, subjektyvi, ir todėl, ką aš pasakau apie mano subjektyvę patirtį, kitiems gal net nesuprantama, ne? Kaip Hempel, toksai pozityvistas, grįno sako, ką aš patiriu, kaip modernus subjektas, nieks kit negali patirti. Nieks, sako, negali turėti mano danties skausmo, ne? Man dantis skauda. Aš nežinau, ką tu sakai, aš to neturiu, ne? Ir gali sakyti, ką tik nori, jie to nesupras, nes jie to danties skausmo neturės, kaip mano niekada. Tai čia tada yra klausimas, tai kaip mes tada tame klaudėje komunikuojamės. Kaip minėjau, yra tas metafizinis diskursas, kiekybinis, tai mes komunikuojamės kaip mokslininkai, matematiškai. Ta formulė ta galioja, ta formulė ten galioja, mes diskutuojam, kaip sukurti, kabutėse, naujas matematinės sistemas ir visą kitą, algoritmus kūriam, viskas tvarkoja. Tai mes suprantam vienas kitą tame klaudė, bet mes nesuprantam, kaip kalbam kasdieniškai. Aš sakau, man skaudas, kitas sakytų, čia tavo skausmas, ne manas. Ne. Tai va, tai tada reikia surasti, kaip peržengti tą subjektyvumą, tą privatų modernų subjektą. Ateina žmonės pamėgoti. Ja. Olia. Pirmas daiktas mėginama buvo įrodyti. Tomas, žinai, ar kitas tikrai egzistuoja, ne? Aš matau tamai fizinį daiktą ir tada buvo diskusijos galingos. Kaip išlys iš to solipsizmo, soliusipsė, tik aš egzistuoju, aš nežinau, ar tu egzistuoja, ne?
aš matau kūną, daiktą, bet ar yra tenai viduje, kabutėse, koks nors subjektas. Švietė ir tyrinėjo ir to subjekto nerado. Ir dabar kaip mums įrodyt, ar kitas egzistuoja. Ne. Tai tada keliam tą klausimą. Tai bus... palaukai, dar vienas dalykas. Yra kontroversija ir buvo kontroversija dar dalykesnė. Kas yra pirmas? Ar individas, ar bendruomenė? Ne? Viena pusė tą autokratiją, sako, yra bendruomeniai ir tie autokratai žino, ko bendruomeniai reikia. Jūs nesikiškite, ne? Tai buvo Sovietija. Kita sakė, bendruomenės nėra, yra suma individų. Kiekvienas yra individas, atskiras, jokių santykių neturi. Kaip minėjau vakar, toks atomizmas, ar ne? Aš esu atomas, aš esu išskirtinis, aš negaliu jokių santykių su kitu turėti, jokių vidinių santykių. Ir todėl mums kalbėti apie vidinius santykius neįmanoma. Kaip Ruselis sakė, filosofas britų, sako, aš esu totaliai skirtingas ir aš nieko nežinau apie ką nors kitą, ne? Kaip branduliai sako, mes galim stovėti vienas prie kito, pasistumdyti, kaip dvi kėdės pasistumdys, bet aš nežinau, kas tavyje, tas neprieinam. Bet vis tiek esu individas. Tai tada yra klausimas, ar bendruomenė yra, turi pirmenybę, ar individas turi pirmenybę. Tai tie galingi klausimai buvo sprendžiami įvairiais būdais. Ne? Britų politinė ekonomika sako, nu aš gyvenu vienas ant kelmo, ir tada, kada nors mes sueisim ir susitarsim, kad kursim bendruomenę. Ne? Bendruomenė. Nu, tai visokie konvencijos, mes sutariam, kas bus bendra, kas bus mano privatu ir visa kita. Bet tada prielaida yra, kad aš gyvenu vienas ir gal man reikia kitų. Nu, tada, jeigu man reikia kitų, tada mes padarysim santykius. Tai klausimas, kaip aš atpažįstu kitą? Ne, iš kur? Tai ta arba bendruomenė pirma, arba individas. Tai mums tą reikia peržengti. Ir peržengimas yra gan stropus. Tai prieš dialektiką, prieš bendruomenę, klausimą yra bendruomenė pirma ar individas pirmas, mes surandam vieną dalyką. Kad mums įrodyti, ar yra kitas, yra po laiko. Nes paprastoje patirtyje mes neklausim, ar kitas egzistuoja. Mes matom ir diskutuojam su kitu ką nors. Kada net aš kalbuosi su savim, aš kalbuosi su kitu. Ne? Jeigu yra, kaip sakant, prasmė, sakyt, kad aš esu toks ir toks, tai jau reiškia, aš skiriuosi nuo to kito, kuris yra skirtingas. Kalbėti apie save prasmingai yra kalbėti su savim kaip su kitu, ne su savima, ne? Eini gatvę, sakai, vėlė, man čia taip nemandagu vakar. Toks durnas čia buvau, žmonės žiūrės, ką tu vakar padarėjai, nu ką aš padarėjau, durniau, taip nebedaryk, aš jau kalbu su savim kaip kitas, ne? Aš suprantu prasmę kitoniškumo ir suprantu prasmę, kas aš esu tuo laiku. Ne? Tai bet koks pokalbis, pirmas yra apie ką nors, apie ką nors. Ir bet koks pokalbis yra su kuo nors. Nes su tokiu vakarykščiu durniu, kur aš buvau, ne? Ir žodžiu,
kalbu, nu ką aš padariau, nu va žiūrėk, tenai tokia močiutė nedavė už skatiko, jinai verkšleno, prašė, va, aš praėjau, toksai, kaip sakant, be jokių jausmų, pasižiūrėjau su panieka, ko čia bobutė lendė man į akis, ne, nu taip man gaila tos bobutės dabar, ne. Vienu žodžiu, aš jau turiu kitoniškumą, aš skiriuosi nuo, kas buvau vakar. Ir aš suprantu prasme, kas yra kitas iš pat pradžių. Ir tas kitas gali būti bet kas, ne. Tada pirmas kūrimas savęs ir bendruomenės yra toks. Manęs klausia, tai truputį kitas formas. Komunikacijos teorija sako, yra nu, mediumas, kaip ar tenai būtų kalba, ar tai būtų nu, įvaizdžiai ir taip toliau. Ir tas mediumas yra duotas tiesiogiai ir aš per jį, aš diskutuoju tą mediumą, nes matot, kai žmonės komunikacija diskutuoja medijus, medijų studijos. Bet medijų studijos yra nešimas ko nors, nešimas reikšmės. Kai tai sako, nu, ateina per medijumą, kažkai kokie žinios, ir tada aš į tas žinias reaguoju arba diskutuoju tas žinias. Bet prieš tai, ar visai prieš tai, aš kalbu su kuo nors. Ir dar aš nesu kokiam nors stovyje. Matot, vienas dalykas. Mes kalbam apie kitą ir save patį, lyg kad aš žiūrėčiau į kitą ir ieškočiau kito. Ne. Iš pat pradžių. Kitas nėra duotas kaip stovintis prieš mane šalia, ar taip toliau. Kitas yra iš pat pradžių partneris. Vienu žodžiu, mane klausinėja. Ne? Ir tada sako, nu, klausia klausimus, ir tada pasibaigia klausimas, aš atsakau į klausimą. Bet prieš tai yra įvykis, kada manęs klausia klausimų, aš formuoju atsakymą. Ne? Aš pasyviai klausausi to klausimo, bet aktyviai formuoju atsakymą. Ir kada aš formuoju atsakymą, tas klausėjas aktyviai klausia manęs klausimo, bet pasyviai jis laukia atsakymo ir formuoja, kaip jam tęst su manim toliau diskusijas. Yra įvykis, kur aš ir kitas esam tame įvykyje ir tada formuojasi mano atsakymai, jo klausimai, jo atsakymai. Tada sudarom tokią, nu, kaip sakant, klodą patirties, kur mes jau bendraujam tame lygyje pasyviai ir aktyviai. Tuo momentu aš pasyviai klausiausi klausimų, bet aktyviai jau formuoju atsakymą. Jis klausia aktyviai klausimą, bet pasyviai jau laukia mano atsakymą. Ne? Tai čia yra fazės aktyvus, pasyvus, pasyvus, aktyvus. Ir tas procesas tada nustato jau mano bendryje. Bet taip, kad klausimas yra apie ką nors. Tai aš jau sakau, aha, ar jis egzistuoja ar ne, kuris klausia manęs klausimą. Aš jau kreipiu dėmesio į atsakymą apie ką nors. Ne? Jis kontestuoja mane, kontestuoja, sako, žinai, kur tu gyveni, ar ko čia esi vilkai. Apie ką nors. Ne? Tai aš sakau, ar jis yra tikrai tenai ar ne. Jau mes esam partneriai, komunikacijos partneriai ir mes žiūrim į specifinę temą, specifinį objektą ir tas objektas nustato mūsų komunikacijos lauką. Ne? Tai prieš individą ir bendruomenę jau mes esam ir individai, kuriam individą ir bendruomenę. Ne? Negali, nu,
tas klausimas, kas yra pirma, ar individas, ar bendruomenė. Ir individas, ir bendruomenė tuo pačiu yra kuriama. Kaip sakoma, ir tada ir komunikacija tada plečiasi. Nes tas klausimas, kurį manęs klausia apie ką nors, yra ne tik jo, ne tik jos. Yra klausimas kitų. Jis klausia mane apie kokią nors mokslinį dalyką. Nu, kaip tau atrodo, ar gravitacijos dėsniai užtenkami ar ne? Nu, aš jau formuoju atsakymą, kad gal pagal kitas tezes, gal neužtenkami, bet jau aš kalbuosi su Newtonu. Jisai irgi jau pratėsi savo, kaip sakant, dialogiškumą per policentriškumą. Jis irgi turi, kabutėse, suvokimą per kitą, ne tik per save. Tai galima vartoti tokią metaforą muzikalę, aš paplėsiu ją muzikalę, ne? Tai yra, kas yra pirma, ar melodija, ar natos. Nu, aišku, be natų nėra melodijos. Bet natos irgi turi įdėti ką nors į melodiją. Ne. Tai natos ir melodija vienas kitą funduoja. Nėra, kad pirma tas, paskui tas, arba pirma individuos natos ir tada melodija. Melodija ir natos, pakeisi vieną natą, pasikeisi melodiją tavo įnašas. Ne. Aš ne muzikalus, bet aš sušuksiu, kada gražysim, nu, choras dainuoja, aš sušuksiu, o čia kita nata truputį pakeis tą melodiją. Bet tada mane melodija irgi įves ir mane pakeis. Ne? Tai yra dialoginis procesas, yra tas individas patampa bendruomenė ir bendruomenė, kuria, kaip sakant, nu, Husis tą vadino, supra sąmonė, ne? Bendrų sąmonė, bet ta sąmonė be individo neveikia ir tas individas neveikia be tos sąmonės. Ne? Tai aš įsigiju sąmonę Newtono, ne? Aš žiūriu, kaip Newtonas mato ir per tą pašnekovoje aš suprantu, kad jis atesia dialogą per Newtoną. Arba per Planką, arba per kitus, nesvarbu. Galim kalbėti apie meną, aš kalbau apie Van Gogh'ą ir taip toliau, ir kiti sako, ne, nesupratai Van Gogh'o. Ir Van Gogh'o sakė taip ir taip. Tai jau mes turim policentrišką, kaip sakant, patirtį apie ką nors. Tai va, tai kad vienas būdas. Dabar ar aplinka, bendruomenės aplinka, ar dar daugelį klūdų aplinkos, ar jie turi kokį nors įnašą į mūsų komunikaciją. Mūsų aplinka yra žmogiška. Ne? Jie mums sako, va čia yra architektūra, ir aš žinau, kad neįsiu per sieną, va ten duris, pajudinu ir išeinu, jau užrakintą, dar žreksiu, gelbėkit, išlaisvinkit ar koksiu pro langą, neišleisit. Vien žodžiu, jau aš matau tiesiogiai, ką man sako šita architektūra. Ne. Ir todėl architektūra irgi yra bendruomenės įranga. Kaip mes elgiamės, kaip pastatai pastatyti, pavyzdžiui, jeigu ten yra šalygatvis, nu, būdavo va, eini iš tų midulis, eina žmogus jam tiesiai į lempą, ne. Ir ten sako, aha, šita architektūra truputį turi pataisyti, durys turi vertis į kitą pusę, ne. Nu, jis sako, čia bendruomenė tos reikalinga, aš matau tą, net per tą statybą. Ne. Tai todėl bendruomeniškumas irgi yra aplinka, ji mums kalba, mums pasako. Kur eit, kaip praeit, kokios taisyklės. Man davė atstatė Lietuvos pilietybę labai juokingai. Nu, ten ir kažkokie jauni advokatai sako,
mums labai nemandagu. Tu atvažiuoji į Lietuvą, esi, neturi pilietybės ir sako, dėstai, rašai knygas, nu, sako, mums labai nemandagu. Turi būti lietuvis. Sako, nu, ką padarysi, parūpinti. Nu, tai jie surado mano gimtadienio dokumentus, kaži, kur čia yra biurokratija tokia. Nu, jie parašė pareiškimą, kad aš gimęs Lietuvoje, tai aš turiu teisę įgauti pilietybę, nors jį pasiūmys yra kova, ar turi išeiviai dabartiniai turėti dvigubą pilietybę, ne? Nu, tai viskas atvarkyta, tada man reikia nueiti pas tokią ponę. Jau paskutinis atvykimas nuėjau, sėdu į pažiūrėjau, sako, amerikiečio, sako, nu, taip atleiskit, aš ką padarysiu, taip atsitiko. Tai kam to tos pilietybės? Sako, nu, va, aš noriu numirti lietuvių, kaip lietuvis. Sako, ar esi Lietuvai kada nors pažeidęs įstatymą? Karmodėlis sako, beveik. Stoviu ant šalygatvio ir raudona šviesa. Tada pradėjo sumirksėti. Sakau, aš koją dedu į gatvę, bet dar nebuvo žalia, tai aš koją stačiau, sakau, pusiau, nusižengiau. Ir pradėjo juokti, sako, gerai, geras pilietis, prašom. tai toks yra dalykas, kad gali per humorą ką nors paveikti, ne? Pasijuokti iš savęs, pasijuokti. Iš savęs juokiasi, tai visiems labai patinka. O, geras žmogus. Tai va, tai aplinka irgi kalba. Kalba tyliai, bet kalba kūniškai. Aš galiu pasiekti. Nu, tai pavyzdžiui, Lietuvoje, atrodo, yra tokių dalykų, ypač Amerikoje, nu, žmonės, kurie važinėja kėdutėje. Ne? Nu, tai, negaliu užlaikti ir važiuoti, čia ne mūsų reikalas, bet dabar sako, aha, jie turi teisę irgi dalyvauti viešumoje, tenai mokyklose, tai jiems turi būti sukurtos kūniškos sąlygos, ne, kaip užvažiuoti rateliais ir būt, kur jiems reikia ir taip toliau. Tai, va, tai čia ta aplinka irgi kalba, ne. Vienas, gal, kūniškumo klausimas, tai visa architektūra yra taip pat bendruomenės struktūra. Mumford yra labai geras tyrinėtojas architektūros ir visų plodų, visų įvairių tradicijų. Ir jisai sekė mūsų tą garbingą Kantą. Ir buvo nekarta, kad visgi empiriškai mes nesam matę erdvės ir jos niekada nematysim. Kaip kokios spalvos yra erdvė, kaip toli yra, kur mes nusiūsime ekspediciją surasti erdvę. Valia. Na tai kokia kalba? Tai reiškia, kad kaip mes statom pastatus, jie kūrė bendruomenės erdvę. Ne. Kur bus tas, kur bus tas, atinai bus kur parduotuvės, kur šventyklos, kur atinai, kaip sakė, valdovų rūmai jūs turite. O jums, tie politikėlė būkino milijonus. Užsidirbu. Ja. Tai architektūra tada yra bendruomenės erdvė. Ja. Ir net yra pastatai pagal bendruomenės stažą. Ne? Nu, kas bus ne, aukščiausioj pakopoj? Nu, tai bus tenai prezidentas, tenai bus kaip tas šefas ar autokratas. Apačioj sklepė bus šlavykla. Tavo bendruomenės rangai yra įmontuoti į architektūrą. Ir tada taip pat nuo to priklauso
bendruomenės laikas, ne toksai, kaip sako, laikas, kaip kalbėjom vakar, ta pirma, tas trečias klodas mediumų, ta linijalinis laikas, bet laikas, kuris yra nustatomas. Nueini, gauni darbą ir tenai pasako, koks laikas tau yra, tu būsi tada ten, tada ten, ir tada ten, ir paskui galėsi eiti baliavot, bet o jisai neturi laiko, kam neturi laiko, nes jisai reguliuoja laiką. Jisai nebus atinai prezidentas, atinai korporacijos vadovas, atinai rektorius, nesvarbu kas. Jisai nustato, va, pagal mūsų programą, laikas bus tau toks, laikas kitam bus kitoks, ir tada elgėsi pagal bendruomenės laiko nuostatas. Nes matot, mes ir laiko nesam batada. Kur tą, kaip minėjau, kur laikas, ne? Niekur jau nėra. Bet tada mes suformuojam mūsų bendruomeninį laiką. Ne? Tas yra ir labai įdomu. Nu, mat, žinau, aš jau sakau įdomu. Pavyzdžiui, Britai, nežinau, ką daryti su indais. Kada užkariavo, užėmė Indiją, nu tai ką, dabar jiems reikia nustatyti, kada reiktų, kur turi būti, va čia turi dirbti Britų kokiai bendrovei, arba Britų, kuris užėmė tą visą žemdirbystę, tai va jūs dirbkite tada ten ir ten ir ten. Ir po laikų būkit, nu tai ateina indas dirbti iš ryto ir už poros valandų jis dingsta. Sako, necivilizuoti, jie nesupranta, kad turi būti laikų, tiek valandų, jie turi šefas turi laikrodį, o tie. Jų laikas buvo suformuotas kitaip. Ja. Jie neturi praeities ir ateities, jie turi tik aš, tai yra šiandien. Jie pasižiūri šiandien. Tai atėjo, padirbo, šiandien užtenka. Rytoj ir vakar dar nėra. Ką aš yra šiandien, gal šią savaitę, gal šiame Kali Yuga periode 10 tūkstančių metų. Ir tada Kali tai yra, nu gal rytoj, gal vakar. Tai nėra nustatyti. Tai pagal, jie gyvena pagal savo bendruomenės laiką, ne? O Britai, nu, kaip nesivizduoti, nemoka laiko ateit. Pabėga iš darbo, jie nepabėga iš darbo. Šiandien užtenka, ne? Ir ten būtų 10 valandų ar 1 valandą, jiems tas nesvarbu. Tai kol, kaip sakant, prigrasinu juos, kad būkit tuo laiku ten, va, ten stovi prie durų, neleidžia išeiti, dar reikia valanda, bet įvagė, sėdėk. Tada pakeitė jų laiko, bendruomenės laiką. Ne? Bet nereiškia, kad jie surado tikrą laiką Britai. Ne? Jie turėjo savo bendruomenės laiką ir jie norėjo tą klodą užėti ant kitų civilizacijų. Va. Tai irgi bendruomenės laikas visai kitoks. Tai sakau, mes irgi, teoretiškai, kaip sakom, yra įvairių diskusijų apie laiką, bet praktiškai bendruomenės laikas yra suformuotas, kaip sakom, atanai hierarchija žmonių, tenai šefas, tenai darbininkai. Nu, tai kas nustato laiką. Ir kaip tas Britų kitas gubernatorius, ne? Kartą pasikvietė Gandhi, sako, ponas Gandhi, ką tu galvoji, durneli? Tu galvoji, kad Britų imperija susikrau savo lagaminus ir iškeliaus? Gandis sako, iškeliausit.
Tai kada? Iškeliausit. Ne kokią dieną, kokią valandą. Iškeliausit, jūsų nėra. Ir iškeliavo. Tai Čiurčelis taip nustebo, sako, kas atsitiko, kad nuogas fakyras gali išvarė Britų imperiją iš Indijos. Nu, čia kitas klodas, kaip jis komunikavosi su savo žmonėmis, buvo vis kitas dalykas. Ne? Nieko bendro neturi su pacifizmu. Nes kalbant, gali, Gandis praktikavosi pacifizmą, nesipriešino ir taip toliau. Tas yra labai lėkštas dalykas. Na gerai, tai va, tai sakau, ir aplinka, net ir mūsų laikrodžiai kalba pagal mūsų nuostatas. Mūsų bendruomeninė kalba, dabar aš paskaitau, nu, Europa siūlo projektus. Tenai. Nu, tai rašykit projektus. Nu, per tiek ir tiek metų mes padarysim tą ir tą. Tai reiškia, kaip vienas jūsų galingas Europos sociologas, taip pat filosofas, Niklas Luhmann, parodė labai griežtai, kad praeitis mūsų dabartinėme suvokime laiko yra nereikšminga. Nuo 17 amžiaus, 18 amžiaus ypatingai laiko, kaip sakant, nu, emfazavimas yra ateitis. Ko mes norim, ko mes laukiam, ką mes kūrėm. Užrašyta, ženkite Lietuvos ateitį, aš apie dužu. Einam į praeitį, ne, aš žygiuojam į ateitį. Nu, aš noriu atbulai, negalima nugriūsti, eikit į priekį, ženkit. Nu, ja, visi projektai, net ir komercijoje tas ateitis yra, praeities iš vis nėra, kaip Fordas sakė, praeities yra niekas. Ateitis. Taigi, nu, kaip sakė, marketuose, turgavietėse, tenai, Wall Street, tenai, Beijing, visą, jie nekalba, kad va, tiek prekių pagaminam ir taip toliau, ir dabar žiūrėsim, ar pasiduos. Jie pardavinėja ateitis. Dar jie mane užaugo. Bet jau tos jie bus pardavinėja, kada jie bus, kurių dar nėra. Ne? Pardavinėja, nu, prekiauja ateitimis. Aš parduodu keletą ateičių. Kiek jūs norit man mokėti? Gal reikia biznį padaryti, pardavinėjim ateitis, ne? Nieko ten nėra, bet pardavinė, žmonės pirks. Bet sako, tas diskursas, mes kalbam apie pardavimą ateičių. Tai va, tai laiko kryptis tada yra, praeities nėra, nuo dabar viskas yra į ateitį, ne? Tai gerai. Tai va, tai sakau, aplinka nėra, kaip sakant, duota mechaniškai, į kurią mes reaguojam. Jį kalba. Kalba institucijos kalba, ne? Pastatai kalba, hierarchija ir visa kita. Ir, nu, pavyzdžiui, net kas yra leistina, kas ne. Jeigu esi nu, tarnas, tai tarnai eina per užpakalines duris, ponai per priešakines duris, ne? Kai sako, ne, kada tas rasizmas labai buvo galingas, tai nepaisant, kas esi, ir jeigu esi juodas, neįeisi per priekinės duris. Turėti per užpakalines duris. Pavyzdžiui, net viešbutyje pasamdo garsią dainininkę juodą. Tai jai mū. Bet ji neįeis per priekinės duris.
juoda turi eiti per užpakalinės duris. Ir dar, dar įdomiau, Erika Tips buvo labai garsiai džiazistė, dainininkė. Nu, jinai ją patupdė tenai apačioje viešbutėje, kurie turėjo dainuoti salėje kitą dieną. Vidų naktį, ten buvo šilta, ji nutarė, kad baseinas, žmonės jau miega, nutarė eiti pasimaudyti. Pasimaudė ir kažkas pastebėjo, kad juoda maudėsi baseine. Kitą dieną visą baseiną išleido vandenį, tarnai ištrynė visą baseiną, išplovė ir tada pridėjo naujo vandens. Įsivaizduokit, grakšti ponia, vienu žodžiu, daili ir visa kita, ne juoda, kažika padarė blogo, ne. Ir paskui dainavo, paskui ją išleido per užpakalinės duris. Tai va, tai sakau, yra net bendruomenės, kaip sakant, architektūra, kuri sako, kas kur įeina, kas kur išeina ir taip toliau, kam galima, kam ne, per kurias duris. Tai yra, nu, atrodo normalu, ne? Bet ta architektūra kalba. Kaip sakau, Amerikos miestai buvo statomi pagal modernę geometriją, tai va, kvadratūros. Tiesiai taip, tiesiai taip. Ir čia nulis, tai 100 kvartalų į vakarus, 20 kvartalų į šiaurę. Nereikia gatvės, žinau, sako. Kur gyveniai, sako, 14 kvartalų į vakarus ir 5 kvartalus į šiaurę. Ir tada pasako numerį ir viskas, ar ne? Važiuoju, sako, 15 kvartalų, 16 kvartalas ir viskas, ar ne? Nu, tai va, tvarko. Tai aš sakau, šiek tiek apie tavo pirmą klausimą. Įdomu, ar tu skaitėjai šitos klausimus? Aš skaitėjau. Ne, bet ar tu perskaitėjai šitos klausimus prieš tai? Ne. Yeah. Perskaitėjai. Nes dėl ko aš klausiu, tu išbėgai į priekį į kitus du klausimus. Tai... Ne, nes matai, pasakai, ar aplinka komunikuojasi, bendruomenės aplinka. Taip. Tai aš papratysiu iki bendruomenės, kai jis stato pastatus. Tikėtina, taip, tikėtina, kad negalima kitaip gal išnekėti apie komunikacijos socialumą atsietai nuo politikos ir atsietai nuo kūno ir erdviškumo. Tai ten kiti klausimai ir buvo apie komunikaciją ir politiką ir vėliau apie komunikaciją ir kūną. Bet gal ką nors papildysi dar, tai kalbant apie politiką, klausimai mano tokie. Kokias socialinės problemas išsprendžia, o gal atvirkščiai sukuria papildomas problemas propaganda ir naujosios medijos, apie kurios pašnekėjai, ir kokios komunikacijos, informacijos ir galios sąsajos, kas dėl politikos ir galiausiai ar pati politika, tai yra komunikacijos forma ir kodėl atmirė retorika, juk suklestėjus demokratijai, juk atrodo nieko mums nėra svarbiau už sugebėjimą įtikinti rinkėjus, už tą žongliravimą retorikos priemonę. Tai kas dėl politikos ir komunikacijos? Suma politika. Vienas jūsų Seimūnas iš Panevežio, aš jam sudariau rinkimų programą, jisai laimėjo. Ir Panevežio laikraštyje manęs paklausė, nu, kaip tau atrodo mūsų politikai? Sako, jūs turit labai įdomią retoriką apie jūsų politikus. Jūs kalbat,
Na, net ir vienas žurnalistas labai garsus, savo kinas vidinius, turi televizijos programą. Jis labai gražiai šneka, sako, žinai, mūsų politikams trūksta gėdos jausmo. Trūksta gėdos jausmo. Kiti sako, mūsų politika yra korumpuoti, nesažiningi. Nu, tai mes paklausim, pavyzdžiui, nu, kaip tau atrodo, ar jie yra korumpuoti, ar nesažiningi, ar jiems trūksta gėdos jausmo. Čia nieko bendro neturi su politika. Čia yra mėgėjų psichologija. Tai ką tas reiškia? Yra taip. Iš principo, matot, filosofija neturi teisės kalbėti be principo. Iš principo. Yra rinkimai. Ir per rinkimus yra nustatoma, kad tas ir tas siūlo programą, viešas diskursas. Ne. Ir tada mes galim tą diskutuoti. Jeigu kas nors pasiūlo ir sako valio, plojam, retorika, tai visą retoriką, vėliau, tada reiškia, mes nekreipiam dėmesio į ką sako. Nes, atsiminkim, komunikacija yra apie ką nors. Viešumos klodė. Jeigu mes išrenkam kandidatą, kuris teigia taip ir taip, tai mes sudarėm santykį su tuo kandidatu ir mes jį pasamdėm tarnauti. Ne ponaut, bet tarnaut. Mes esam, kaip sakant, ponai ir mes pasamdom tarnautojus, kurie sako, va, aš moku tą padaryti, aš padarysiu tą ir tą, varkoj, kaip kaime sakom, nu, pasamdėm piemenį, o piemenukas sako, aš moku avelės ganyti ir prižiūrėti vištas, tvarkoj. Jeigu jis nemoka, sakom, tarnaut nebegali. Eik į kitą karjerą, ne. Mes pasamdom, jie yra mūsų samdiniai. Ką tas reiškia? Kada jie neatlieka pareigų, kurias jie žadėjo, nes pagal įstatymą, tą pirmąjį įstatymą, mes padarom su jais sutartį. Ne? Sutartis yra legalus dalykas demokratijoje. Jeigu jie neišlaiko atsakomingai tos sutarties, jie nėra nei sažiningi, o nesažiningi, ar neturintis gėdos. Jie sulaužo įstatymus, sako, tai yra kriminalinė veikla. Iš principo. Man nerūpia, ar jie sažiningi, ar jie gėdą turi, ar jie šuniuką mėdė savo, iš vis nereikšmingi. Yra sutartis, įstatymas, ir kada sulaužo įstatymą, yra kriminalas. Tai mano tas, iš manęs jisai buvo, Seime sako, anot profesoriaus Miskūno, jūs, kurie nesielgėt pagal ką pažadėjot, esat kriminalai. Yra taisykis, ne, pirma. Tai jie mums tarnauja. Tai va, kitas dalykas, kada, sako, jeigu, pavyzdžiui, koks nors žurnalistas, jie turi ne tik teisę, bet pareigą, parodyti, jeigu tą sakė, to neįvykdė. Tada, ką atsako, sako, nu, čia taip, jie mano politiniai priešai, čia politikuoja. Taigi, į viešą erdvę yra politika. Polis, graikų. Ne. Politika nėra apie politiką. Politika yra, kada žmonės susitaria arba išrenka, jie tarnauja viešumai, jie netarnauja politiką, jie tarnauja bendruomenį, kuri juos pasamdė. Jie čia politikuoja, jie čia stumdosi,
jie nepolitikuoja, jeigu stumdosi, nu, čia tas gaus ministerijos portfelį, tas gaus kitą poziciją, tada mes baramės, ne, mūsų koalicija bus tokia, sako, čia politika, čia ne politika. Politika yra kaip tik, kada jie diskutuoja ne apie ministerijas, ne, jie diskutuoja apie viešus reikalus ir ką jie pasakė viešumai ir buvo išrinkti, pasamdyti, tai yra jų pareiga ir jų atsakomybė. Ir yra svarbiausias dalykas. Mes esam atsakomingi už jų veiksmus. Nes mes juos pasamdėm ir jeigu mes jiems leidžiam nukrypti nuo to, kam mes juos pasamdėm, tada mes esam atsakomingi. Kaip pienmenukus mes turim juos atstatydinti. Ne? Rupūnai. Atsimeni? Man kartą Brazauskas, buvo toksai šefas komunistų partijos, ir tada patapo galingas demokratas ir taip toliau. Tai jis buvo rinkimuose ir po rinkimų jisai sakė taip elgėsi, sakau, žiūrėk, ponas, tu sakėjai taip prieš rinkimus. Sako, o prieš rinkimus gali sakyti, ką nori, po rinkimų tas negalioji. Tai va, čia retorika, kuri įtikina, kad va, rinkit mane, aš, kaip sakant, esu šėpa, ne, nu įvadino šėpa, buvo toksai zdarovas dėdas ir moterims jis labai patiko, o tai vyras, su tokiu vyru, a. Ir sakydavo moteris, vyti žino, jisai matė tokius dalykus, šėpa, nu jisai ūkininkas, tai kartu jisai mėgino būti ūkininkas, nu tai jam patinkė arklį, jisai prie plūgo, tada mėgina atpravdėti, kad jisai yra ūkininkas, ir tas arklis truputį sparčiau, jis nugriuvo, tas arklis įvelka per dirbūnus. Nu nieko, sugadino fasoną, ar ne? Tai va, tai yra toks dalykas. Kitas dalykas, mes kalbėsime apie retoriką ir politinę komunikaciją daugiau, bet jeigu kandidatas teigia, ką jis darys, tai turi būti teiginis dalykiškas. O, aš jūs myliu, jūs mano tautiečiai, jūs mano čia, kad man labai brangus, jūs žiūrėkit, aš esu taip pat tikintis, kaip ir jūs, eisim kartu pabaliavoti, va, aš čia, kiekvienam puodė bus du viščiukai ir baliavosim kartu. Čia nėra politinė kalba. Čia yra žaidžiama įvaizdžiais, retorika, kuri nieko nepasako apie ką tas kandidatas kalba. Ir jeigu mes tada atleidžiam tam, sakom, neklausiam, atleis mums, apie ką tu kalbi? Apie mums, meilę mums, nu einam, mylėsim už kur nors po krūmų, bet ne tame reikalas. Ne. Reikalas yra kokia, apie ką tu kalbi, tiesiog parodyk, o ne šokim aplink kiškyje, ne. Tai va, tai tame klodė retorika priklauso, atsimenat, kalbėjom apie tą pirmą medijų klodą, tai yra kalba, kuri tiesiog sukuria tave, kalba sukuria, kas mes esam, sukuria mūsų ritualus ir visą kitą, ir mes juose gyvenam. Nu, mes susitapinam ar ten su partija, ar tenai su tauta, ar su kokiu nors šamanu, kurėjų mūsų kulto kokiu nors. Tai čia yra tas klodas, bet jis nieko nepasako daiktiškai. Ne. Tai tame klode yra ta galinga retorika. Kai kurie sako, čia politinė reikalas. Nes jau
politika dinksta, nes mes nekalbam kaip arba kandidatai, arba kaip rinkėjai apie viešumus reikalus. Atmai būtų mokyklų programos, atmai būtų taisyklių įvedimas kitokių, nutart, kaip mes turim, jeigu mūsų taisyklės neužtenkamos, atmai buvo leidžiama šeimoje mušti vaikus, dabar sakom, ne, pagal tas senos taisyklės varkoja, bet dabar to negalima, tai mes kalbame apie tai, o nesakyti, o aš myliu jūsų vaikus, jūs tai tėvelį ir mamytės darykit, ką norit, o aš jūs visus, man tas patinka, ir aš turiu šeiminėlę, nors aš jau su trečia žmona, ne, su pasiskolinta žmona gyvenu, nieko tokio. Nes mane Brazauskas beveik išvyjo iš Lietuvos. Nu, tai sakau, va, ponas, dabar gyvenai į Egiptę ant pliažo su pasiskolinta žmona. Tylėkit, sakau, dugi, kas čia? Dugi, tai yra duota, ne? Tai, gerai, nu, jis neišvarė mane iš atrodo, bet jau netruputį žiūrėjo žvairai. Tai va, tai sakau. Tai retorika nieko nepasako apie ko mums reikia, apie daiktus, apie taisyklės, kurios turi būti pakeistos arba pakeitimo konstitucijos. Tada retorija apvainikuoja, ne, daiktą ir tas daiktas atrodo puikus, gražus. Graikai tą vadino epiteton ornans, epitetinė ornamentacija. Tave įkišę į duobę su karstu ir tada visi ornamentai tave. Poetai kalba ir tapytojai tapo, tu gražus ir koks geras žmogus buvo ir visa kita, galingas, nu čia ornamentai tave. Nu aš buvo nukvakęs diedas ir viskas, iš žemę ir už ranką, ne. Nu tai, tai va, tai tada čia nėra kalbama apie mane, kur ir dabar tenai guli, yra ornamentai, nu pagražina, nutapo tave visokiems spalvoms, tai žiūri apie ką kalba, jeigu aš tada aš įkeliu iš garsą, apie ką jūs kalbate, ne, tikrai ne apie mane. Tai kai buvo tas, ta ornamentacija, kai Brazauskas mirė, nu taip reikėjo, mokytojų. Mes viską iš tavęs išmokom. Tu mus išmokinai, kaip gerai gyventi. Tu mus išmokinai, kaip dorai elgtis. Nieko nepasako, ne, apie tą žmogų. Tai ir, tai šiai yra, sakot, epiteton ornans, epitetinė ornamentacija, ne. Tai pastato, kaip pastato į kampą, tada ornamentuoja. Taip, va, šis kandidatas, šį kandidatę moka skraidyti po tiltais Lietuvoje, ne, lakūnas, žiūrėkit, ir kankanai dar velčiasi, ar, nu, ne puikus žmogus, nu, puikus žmogus. Ką tokia lakūnystė turi bendro su politika, ne? Tai yra bent viešumos reikalais. Dabar, kalbant apie retorika ir jos galia, tai yra kitas, atsimenu, antras klodas medijų, tai kalba, kuri yra, kaip sakant, jausminga, muzikali, išraiški, šokanti ir dainuojanti, jei nori, taip. Ne? Tai tas išraiškumas, kurį sakau, irgi priklauso mūsų psichijai, mes irgi gyvenam išraiškose, tai tas klodas yra labai svarbus retorikai, ne dėl to, kad jis ką nors pasako apie daiktiškumą, bet jisai veikia visose politinėse reklamose. Ne?
yra dainuojama, yra muzika, paradai ir visa kita, kurie mus įvelia į tą ritmą, į tą muzikalumą ir mes džiaugiamės, gyvenam, čia mūsų vadovė, čia mūsų vadas mus veda į ateitį ir viską išspręs, mums nieko nereikės jaudintis ir taip toliau, nes tas muzikalumas pasirodo visose reklamose, ne? Nepaisant ką reklamuoja. Kalba apie nu, dantų pastą ir dainuoja. Apdainuoja dantų pastą, ne? Kad tave įveltų į tą atmosferą muzikalę. O kaip gerai jautiesi. Wonder where the yellow went when you brush your teeth with Pepsodent. Nu va, stovi automobilis, ratai. Nesako, turi keturis ratus, netiek sveria. Nu čia figūros dainuoja apie tą automobilių, jisai žirgelis, dar įvaizdžiai, va tenai šalia jų toksai galingas žirgas skrieja, ne? Nekalbė apie tą automobilių iš vis. Tie įvaizdžiai aplinkos, tie tam, tas muzikalumas patraukia žmonės. Ne? Ir gyveni pagal tą. Nes tas, kaip ir grįžkime tą pirmą klodą, kuris yra su jėga, tave padaro, ką ritualas sako. Ne, tave pakrikštė, patapi tuo ir tuo. Ir ta pajėgumas to klodo, kaip vadinamas magiškas pajėgumas, tave įvardyje ir tu tas esi, yra labai svarbus vien dėl to, kad per tą propagandą vadinamą, ne, jų pirmas noras, kad būtėse, yra tave sutapinti. Tu priklausysi partijai, tu būsi vienas iš pirmųjų, kurie veda į naują ateitį. Tu būsi tenai partijos sekretorius, tenai partijos tenai vietinis, kur nors skleidžia tikrą tiesą ir visą kitą. Tu patampi komunistas, fašistas, ne, nacionalistas, bet kas, ne. Ir tada tu priklausai. Žinai, kas esi. Ir yra toks dalykas tame klode, net jaunimas, čia viena grupė manęs prašė dalyvauti tyrinėjimuose, nu, parašiau, kas galima, tai nebeatsakė, 6 mėnesiai, tai užmišau. Nu, kokios yra jaunimo tapatybėse, ne? Nu, klausiu, 10 žmonių, nu, kas tu esi, kokia tavo tapatybė, ne? Tai jau jie turi tapatybę ne iš savęs. Kodėl yra reklamos? Nes tos reklamos yra uždėtos ant įvaizdžio. Pavyzdžiui, batai, Nike, ne. Na, kas reklamuoja Nike? Bet kas reklamuoja Nike? Galingas sporto žvaigždė. Tai reiškia, jeigu tuos batus susidėsi, būsi ta žvaigždė, patapsi. Sutapina, ne. Taigi, Nike, tai, pavyzdžiui, Amerikoje neturtingi vaikai, afroamerikiečiai, tai jie vagia batus viens iš kito, nes ten yra Nike ir juos reklamuoja Jordan. Aš noriu būti Jordanas, ne, aš su tais batais, aš skrisiu virš krepšinio ir apsiversiu kūliais, ką tam padarysiu, bet tada Nike, Jordan. Sutapimą. Ir
net nusišauna švarko kokios galingos reklamos pagal galingą sportininką. Tai atima, nuplešia ir užsivalka kitas, čia aš toks, ne? Skudra užsidedė, žiūrėk, kas aš esu. Tai va, tame klode yra sutapinimas. Ne tik yra, kaip sakant, siela, jausmingumas ir muzikalumas, bet tiesiog aš esu Jordano jėgos. Ne? Jūs nešiuojat. Žalgiris ir tenai visokie kitokie dalykai. Ir Amerikoje viena blogybė. Manęs prašė, mano kaimiečiai, kaimynai, sako, algi atvešk mums amerikietiškų kepurių, va tokių paprastų. Nu aš ieškau, visos su ženklais. Tenai Čikagos meškos, tų, žinot, arklių komanda, ne, nu tai vėl vyrai kaip arklėja, ne, tai bum, susitrenkia ir nugriūna ir vėl asistuoja ir vėl. Tenai būtų kavalieriai, tenai būtų ereliai, neradi paprastos kepurės, ne. Reiškia, jie neparduoda kepurė, jie parduoda ženklus. Kepurė Lardas sakė, ne. Komunikuojasi, ne, kad tu var kepurė gera, tau tiks, ne. Tu esi fanas, atinai, tų meškų, atinai, kavalierių, ar arklių, nesvarbu, ne. Ir tas susitapinimas. Tai čia, kaip minėjau, kad ta pirma klodė, visi gyvenom tame klodė. Nu, mes laimėjom krepšinį, mes geriam alų, mes laimėjom, ne. Mes laimėjom. Mes Lietuva. Tai va, tai tas klodas, sakau, yra, nieko nepasako, bet tave taip įvelia, kad negali, net nenori būti kitoks, ne? Kaip aš gali nebūti lietuvis, kada mes laimėjom, ne? Nu, gal ispanai, ne, ispanai pralošė, mes laimėjom, mes tikri lietuviai. Bet jie turi tą... ta Kostenio muzika tokia galinga, flamenko ir taip toliau, labai man patinka. Tai jie nieko, bet mes laimėjom. Na gerai, tai va. Tai ir tas nacionalizmas gali būti labai lengvai išjudinamas. Be jokios, kaip sakant, programos mes tam padarysim, mes bet ar mokslo lygį pakelsim ir taip toliau, ne, mes Lietuva, tada praeitis ateina, labai būtinai. Taigi mes buvome imperija, mūsų, žiūrėkit, Vytautas didysis, mūsų Kęstutis nujodavo prie Maskvos vartų ir su rankena pabelsdavo, mokėk duoklę. O Ivanas dreba ten už vartos ir stoja, ne? Mūsų Kęstutis, mes tokie galingi, ne? Tai tas sako, pirmas medium klodas, tai yra tam galios magika, ne? Mes galingi, mes sportininkai, mes poetai. Ką Lietuvos poetai jums sako? Sako, aišku. Britanija turi tik vieną dalį, tai yra airiai, yra Britanijos poetai. Sako, lietuviai yra tos, nu, buvusios Lietuvos didžiausios kunigystės poetai. Lietuviai yra poetai tos visos kunigaikštystės, ne? Mes poetų šalis. Nu, tada Peskovoje rašo, aš poetas, ne? Kas sako, nebemoka, kad kita tai patampa poetas. Ne? Gerai. Tai va, tai dabar, tai čia yra ta jėgainė, ne, jų žodžiai, nors nieko nepasako, nugali, turi jėgą. Ne? Kaip sakant, propaganda, nieko nepasako, bet mes gyvenam pagal ją. Kitas dalykas dabar, ne, dar Tomas klausė, tai
kaip veikia propaganda. Kaip minėjau, yra skirtumas tarp bendruomenių ir, kaip sakant, politinės bendruomenės. Bendruomeniai, kur yra autokratija, ar monistinė sistema, ar kapitalizmas, ar taip toliau. Kada joje gyveni, tai mes vadinam filmuočiai, gyvenamas pasaulis, viskas atrodo tvarkoj. Ne? Kaip sakau, kada pastoriai perėmė gynybą apginti kapitalizmą po antro karo, kad kapitalizmas yra krikščionybė ir mes visi krikščionys, todėl mes gerbiam kapitalizmą, sutampam su kapitalizmu, tai nereikėjo jokios propagandos, visi gyvena pagal tą. Net ir vargšai, kuriems nėra darbo, jie iš vis neturi jokios kritikos. Kai sako, mes vienai tą, žmogeliai, kuriuos vadėjom, šešių alaus pakelis, šešios tos bankelis, šešių alaus bankelių žmonės, ane? Nu, jie, jeigu įsigalė, nusipirkė tos šešios, bet pasakyk, gal reikėtų pakeisti šiek tiek tą ekonomiką. Ką tu, prieš Ameriką? Nes jie amerikietis? Mesgi. Ir net Reiganas, ne? Amerika yra kapitalizmas. Nieko kito daugiau nereikia. Ir išvarykim valdžią iš visų privačių dalykų, tada bus grina Amerika. Kaip sakė, valdžia nėra išrišimas, valdžia yra bėda. Be valdžios bus tvarko. Na, tai sakau, bet tada jiems nereikia propagandos, jie tik tai, jiems tik reikia reklamuoti savo prekes, reklamuoti nepaisant kokių būdų ir viskas tvarkoja. Ir kitas dalykas – autokratijoje, ar Sovietijoje, ar Vokietijoje, pavyzdžiui, kada autokratija perima ir jokio kito diskurso nėra šalia, ką autokratai teigia. Tenai būtų Stalino teiginiai, ar tenai būtų Brežnevo, nesvarbu kas, visos partijos teiginiai, tai jiems nereikia mūsų įtikinti. Mes kito pasaulio neturim. Mes taip gyvenam. Viskas gražu, viskas rojus darbininkų, mes turim daugiau negu visi kiti, nu tai tu daugiau nieko nematai, ką kiti turi. Tai vienas propaganda tenai nereikalinga, nes nėra atsparos. Jeigu aš sakau, čia propaganda, sakau, aha, tai yra kitas diskursas, kita galimybė pamatyti, kad čia propaganda ir ją gali permatyti. Bet kada nėra skirtumų nuo jūs, tai dinksta propaganda. Ne? Va, Lietuvoje gali sakyti, va, čia propaganda varo, ne? Nes aš matau iš kito kampo. Aš turiu kitą spaudą, kuri kontestuoja, ką tie sako, na, tenai politikieriai ar ką kita, tada galiu sakyti, aš matau tą, kad tai yra propaganda. Nu, kaip sakai, monolitas yra nematomas, nes jame taip gyveni toje apsuptyje, kad nereikia tavęs įtikinti, ne? Jeigu, pavyzdžiui, būtų, kad nebūtų apšvietos laikai, tai aš nebūčiau gyvenęs tada nei Lietuvoje, nei Europoje. Bet tada būtų krikščionybė ir jokio kito dalyko nėra. Sakyti, nu aš nesutinku, nu su ko nesutinki, kad gyveni kaip žuvis tame vandenyje, ne? Ir viskas. Tai gerai, kad įskylo į šimtus krikščionybių. Kaip Diltėjus Hermeneutas sakė, krikščionybė skylo į totalią netiesą. Visi kitaip.
tiek daug tiesų, kad yra, nėra tiesos. Va, bet jeigu būtų tik monolitinė, tai nieko kito nėra. Ir nereikia įtikinti, nes kasdieniška kalba, kaip sakau, kaip minėjau, tai, Amerikoje kapitalizmas, tai visa kalba yra ekonomiška, ne, ir įstatymai, ir visa kita, daugiau nieko nereikia. Mes kalbam taip, lyg kad kasdieniškai būtų viskas tvarkoje. Įsižiūrėk ir jau tau galas. Dabar kitas dalykas apie propagandą. Nežinau, ar jums gal kas nors rodys tokią filmą Valios triumfas. Hitlerio, Leni Riefenstahl, filmininkė jauna, pastatė, nu, sumontavo filmą. Tai buvo sąskridis nacių Štutgarte, kas tai 36 metais. Nu ir nu, čia yra vaizdai, labai vaizdingai. Jinai buvo genijus tų laikų. Ir operuoja viename klode retoriniais įvaizdžiais. Kokie įvaizdžiai. Ir imponuoja, velniškai imponuoja. Vokietija, ten apačioj, nuvarginta, žmonės išbauginti, ten palaida bala, vienu žodžiu. Nu ir kas pasirodo? Kaip pirmas vaizdas. Girdisi lėktuvas. Ir viskas virš debesų. Na, įvairiai virš debesų. Girdis lėktuvas, paskui pasirodo propeleris. Ir iš aukštybių debesis prasiskleidžia, iš aukštybių nusileidžia. Išgelbėtojas. Ne? Eina minia. Ir išgelbėtojas leidžiasi. Iš dangaus nukrenta pranašas. Tik dievai ateina iš aukštybių išgelbėti. Ne? Suvargiusią žmoniją. Nu ir nusileidžia ir minia. Išlenda Hitleris. Ir visi šaukia, klykia, hail, hail. Ir tada, nu aš minėjau gal, durnelis su tokiu užsiku, jis įtikina visą gan išmintingą valstybę, kad jis tai yra išgelbėtojas. Nu ir tada niekas nieko nesako. Aš tą vadinau visai... Tai iki vagneriška retorika. Žinot, kad Vagneris nebuvo muzikas, nors jį laikė muziku, net laikė genijum ir visą kitą. Jisai buvo grynas retorikas. Nieko nepasakė muzikaliai. Bet toksai gramuziškai. Kaip ta Brunhilda tenai ant jėties. Reikia dvi valandas asistojus. Tokie įspūdingi dideliai įvykiai, ne? Tai čia didžiulis įvykis, nusileidžia išgelbėtojas. Ir tada jos muzika. Muzika reikalinga. Ir kariška muzika. Jisai karžygis. Ir tada matai įvaizdžius, ne? Aš jį keletą paminėsiu. Visur yra vėliavos ir kryžius. Nu, tikras kryžius, ne? Kodėl kryžius? Juk čia ne krikščionybės reikalas, bet vis tiek išgelbėtojas.
yra sutapinamas su kryžium, bet kryžius, jūs jį esat matę. Ta kryžiuočių ordinas su kryžius. Tai reiškia, mes Vokietijos partija nacių esam tas ordinas pasišventęs užkariauti, atstatyti viską. Ir gale žodžiais Hitleris sako, mes esam pasišventę kaip šventas ordinas. Griežtai, tiksliai, kaip sakant, pasiaukojam užkariauti Vokietiją, užkariauti Vokietiją, nes mums reikia tik vienos jėgos Vokietijoje, vieno vado ir mes būsim tada mūsų, kas mums priklauso, pavyzdžiui, partijai, tai priklausys šventam ordinui. Pasišves, karžygiškai. Ir tik bus viena ideologija per visą Vokietiją, įkūninta per visus vokiečius, ne? Daugiau nieko nėra. Tai va, tai sakau, įvaizdžiai, operoje įvaizdžiai. Ir tada yra dar vienas įdomus dalykas, čia yra ilga filma, tenai žygiuoja tenai valandą batalionas po bataliono. Bet Hitleris važiuoja, aišku, jisai stovi automobilyje. Hi guys! Kas taiga pribėga moteriškė su kūdikiu. Mama ir ateitis kūdikį. Pribėga ir paduoda Hitleriui gėlių. Aš yra vienur su režisuota tai. Nu tai pribėga ir mama, motina, pripažįsta Hitlerį. Ir vaikelis yra Vokietijos ateitis. Motina, matriarchatas, pakelė Hitlerį. Keliauja toliau, tai yra labai... Stovi statula. Ūkininkas su dviem, tuškom, zdarovom žosim. Ir taip nufilmuota, kad važiuoja Hitlerio automobilis ir atrodo, kad tas ūkininkas važiūrė, seka tą automobilį. Ne taip nufilmuota, nors jis statula, nors atrodo, kad žiūri į tą, va, mūsų žmogus, ne. Kita statula, labai aukšta, stovi žmogus su knyga. Gėtė, galingiausias rašytojas Vokietijos, ne? Ne tik rašytojas, bet pagal visus duomenis psichologinius. Žinot, psichologai mėgsta tyrinėti ir jeigu jie žmogaus nebėra, tai jie iš žmogaus darbų, iš žmogaus raštų nutarė, kokio lygio tas žmogus turėjo inteligenciją. Tai buvo nutarta bendrai, kad Gėtė buvo aukščiausios inteligencijos žmogus pasaulyje. Ten stovi Gėtė ir jį filmuoja. Ir taip filmuoja, kad Gėtė žiūri į Hitlerį palankėje. Hitleris pravažiuoja su ta knyga, taip žiūri į Hitlerį. Ir aukščiausia inteligentija pripažįsta Hitlerį. Ir kaimietis, ir mama, ir ateitis, ir inteligencija. Hitleris yra centras. Tai va, tai sakau, čia tik įvaizdžiai, bet jie kalba retoriškai, mums nieko nepasako, jokios programos mes nematom, ne, ir jos nematysim, bet įvaizdžiai. Tai čia yra ta retorika, grina vagneriška retorika, nes viskas yra grandioziška. Didžiuliai stulpai, nacių vėliavos, tai būtų va, kaip šito pastato ilgumo, pilna visur. Paradai.
200 tūkstančių vėliavų buvo nešama. Toks įspūdis. Vokietija žygiuoja, ne? Negalės įspėti, taip nori žygiuoti su jais visais, užkariauti pasaulį, nešiotą kryžių, riterišką, ne? Nu va, tai paskui visokie įvandai, visokie ženklai, kaip sakant, nu, titoniška tradicija, ne? Visokios tenai pagoniški įvaizdžiai žygiuoja ir visą kitą. Jis sumontavo viską į viens šalia kito, viens per kitą. Tai čia visa Vokietijos tradicija, visa riteriška ta nu, kryžiuočių tradicija, vienuolių tradicija buvo, kad karingi užkariavo, mėgino užkariauti Lietuvą, gerai, kad nepasisikė. Nes Vytautas sakė, ne, ponai, ne, eisit per Lietuvą, gausit tik kailį ir gavo. Ja, tai matai, todėl Vytautas mūsų, mes esam jo palikonis. Kodėl kryžiuočiai neužėmė visos Europos, Vytautas juos sustabdė. Ja, tai gerai, tai va, tai sakau, čia yra vizualinė retorika, bet paskui yra muzikalinė retorika, ne? Yra muzikalumas, tas ritmiškumas, tai visi žygioja kariškai, kad drožia batais į tą grendinį, kad neskamba visą apylinkę, ne? Žiūrėk, kaip nasi. Ir kaip minėjau, kaip suaugę žmonės galėtų taip elgtis, ne, suaugę žmonės nori gyveni, ne, stiebėsi, kulnai sklink, akinis. Bet jaugi jums įdomu taip tampytis, ne. Tai va, tai čia propaganda, kuri nieko nepasako, bet labai imponuoja, ne. Ir ateitis ir praeitis tenai yra įmontuota, ir karžygiškumas, ir religija, išgelbėjimas žmonijos iš aukštybių ir visa kita. Tai, sakau, tai čia yra vagneriška retorika, nes staiga pasirodo didžiulė aikštė. Didžiulė, kažkas ten geometriška, linijos. Ir tenai paskui eina arčiau, fotografui, tai didžiuliai pulkai, išrikiuoti kaip geometriški pulkai kariuomenės. Tai žmonės. Surikiuoti. Ne, taip, toks drausmingumas, tokia tvarka. Ir Hitleris tik vieną truputį įdomų dalyką pasakė. Nu dabar mes pašalinom visus pokyčius ir dabar turim absoliutų nekintantį polių, kuris duos mūsų gyvenimo į reikšmę. Absoliuti tvarka, be jokio nukrypimo. Ir kaip minėjau, tie, kurie nepriklauso mums, yra blogos esmės. Nesako, nu, blogi žmonės, aš ją gal truputį nusikaltę, bet iš esmės yra blogi, ne? Žydai, gėjai, slavai. Tai gerai, kad mus paskyrė dar truputį arčiau arijų tautos. Ne? Mes, lietuviai, buvom truputį, turėjom savo tradiciją, nu, tai mes arijai, ne? Nors ne tokie arijai kaip vokiečiai, bet ir vokiečiai nebuvo arijai, tai Hitleris nutarė, kad paukos Vokietiją kurt arijų tautą. Va, gerai. Aš labai džiaugiuosi už tavo, dėl tavo pavyzdžių. Kas matė šitą filmą, Valios triumfas? Niekas nematė. Kas girdėjot, ką nors apie Lenį ir Riefenštainą? Niekas negirdėjo. Nežinau, gal čia ne ta karta.
Aš beje... Jeigu jaunimas, jūs nori būti reklamose, tai yra geriausia filma apie reklamas. Geriausia. Kaip nieko nesakyti ir įtikinti. Ne? Aš galiu išsiduoti, kad kažkada, gal prieš 10, gal prieš 15 metų esu išvertęs dokumentinį filmą apie Leni Riefenštahl, vieną iš Lietuvos televizijų. Ir man tas vardas tai daug ką pasako. Na, bet viskas prieš akį, žodžiu. Nu, jis yra YouTube, tai pažiūrėkit, kaip bus laiko dabar. Labai tikrai pasidomu. Jie galų susipažinti su šia kūryje, genelė. Matot, jinai buvo kitame klode labai žinoma. Į fotografiją buvo puikiai, tai keliavo per Afriką, turi albumus Afrikos, tai kaip tie Masajai ir jų gyvenimas. Tai čia jau vėliau. Ja, čia buvo vėliau, bet jie buvo irgi, jie nebuvo nubausta, nu, jie sako, man pasamdė, aš filmuoju, kodėl ne. Menininkė ir viskas, ne. Bet, sako, labai imponuojantis dalykas jau. Jūs gal žinote dar vieną tradiciją, irgi buvo čiutoniška tradicija, tai reiškia taip. Toj tradicijoje bendruomenė. Kiekviename name, tame, nu, vientėmiuose, visą laiką yra šeimos židinys. Į lietuvių kaimuose, pavyzdžiui, neturi degtukų, tai va, yra židinys, vakare tą užpilę penanais, iš ryto dar anglis įputi ir vėl šeimos židinys dega. Tada kiekvieną pavasarį užgesina visos šeimos židinius pilnai ir tada susirenka bendryje. Ir tenai ar krybė, ar šamanas turi bendrą laužą, ritualai, ir tada visi bendruomenės nariai užsidega iš to laužo savo ugnį ir tą bendrą ugnį nusineša į savo namus ir užkuria šeimos žydinė, ne? Tai va, vienas įvaizdis, didžiulis laužas, ne visi susirinkia, hai, ir džiaugiasi, ir tada pasiima fakelos, užsidega ir įžygiuoja. Ne tik vien su savo, bet pasisėmė iš bendruomenės žydinio. Ne, viena Vokietija, visi priklauso Vokietijai, tam žydiniui, ir mūsų šeimos žydinis bus vokiškas ir taip. Ne. Tai tas yra titoniškai ir daug tradicijų, kol tą centrinę ugnį turi. Ne. Man siūlė pat aplė tavo skryvę, aš sakau, neliksiu į laužą. Ja. Tai ar galima pasakyti, kad tokie propagandos, šalies reklamos, kurie ir sukūrė Hitlerį? O, ja. O, jį treniruoja. Žiūrėkite, dabar net, kaip sakant, politiniai, ne politiniai, propagandai. Nes yra politinė, tai reiškia kalbėti dalykiškai, svarbus vieši reikalai, o kai patampa propaganda, retorika, tai nebėra politika, tai čia yra grynas mėginimas sutapinti su kokiu žmogum, tenai kandidatas, kad čia yra herojus, tenai moka skraidyti ir visą kitą. Tai jau čia dingsta politika, tada patampa, nu, kaip sakant, ritualas, viešas ritualas, čia mes šokam, dainuojam, plojam, staugiam, cypiam ir taip toliau. Ir tada vienas dalykas, matot, Amerikos, kaip būtis, kai yra dabar eina jau, kandidatai siūlomi ir tenai kovoja ir visą kitą įvaizdžiai. Tai kiekvienas iš jų turi profesionalus. Komunikologus, menininkus, retorikus,
kurie nustato, kaip tas kandidatas turės stovėti, kaip ranką pakelti, kaip kalbėti. Juos įkišai, kaip sakant, į kamarą ir sako, taip ir taip išmok, taip ir taip vaikščiok, taip ir taip sakyk. Ir tada juos suformuoja kaip įvaizdžius. Yra net juokinga, nu kada dar Jelcinas buvo Rusijos ir kiti, tai jie samdydavo amerikiečius, tuos specialistus, kaip paruošti kandidatus. Ir kitose valstybėse, pavyzdžiui, Indijoje, ir jis pasamdo mūsų specialistus, yra kandidatas, jie už nugaryje, jie parodo tam kandidatui, kaip elgtis, kaip kalbėti, ką sakyti, kas yra. Ir dar padaro apklausą, va, grupę. O dabar kalbėti, jeigu kalbėsi šitai grupėje, sakyk tą ir tą, tada padaro apklausą, nu kaip jums patiko. Kaip sakant, na, fokus grupė, ne? Nu nepatiko tas, tas, nu dabar kandidatas pasikeis. Kitai grupėje, visai kitaip. Ne? Ir tada mes durniai filosofai, mes reikalavom, kad kalbėtų logiškai. Bet vienai grupiai sako taip, kitai priešingai, tvarkoj. Nieko tokio, anai grupiai tas patiko, šitai grupiai tas patiko, ne? Ja, tai sakau, yra profesionalai. Nu, dar vienas dalykas, kada Dukakis buvo kandidatas prieš senį Bušą, ne? Tai Dukakis iš pradžių buvo, jam buvo garantuota 68% balsų. Už 3 mėnesių buvo tik 12%. Kodėl? Bušo komanda. Tokius įvaizdžius. Nu, Dukakis buvo toks paprastas dalykas. Grinai viešumos reikalas. Ne? Jis buvo gubernatorius Massachusetts valstijoje ir viena moteriškė, kuri nesutiko, kad nu, prieš pamokas vaikai turi sakyti priesaką. I pledge allegiance to the flag of, aš nu, prižadu ištikimybę Amerikos vėliavai, taip toliau. Sako, to nereikia. Nu tai, tai da tam moteris pakelė šturmį, sako, to nereikia. Tai Dukakis viešai sako, taip, pagal konstituciją nereikalaujame, kad turėtum duoti bet kam priesaką, ne. Tai galim panaikinti tą, jeigu norim, ne. Neprieštaravo konstitucijai. Bušas apsivyniojo vėliavą, mes amerikiečiai. Mes mylim savo vėliavą, mes prisiekiam savo vėliavai, o tas, kaži, koks emigrantų atėjęs sūnus, nesupranta, kad mes esam grini patriotai, nu visi ploja, ne? Tada, nu, buvo klausimas, nu, taisyklių ir nu, kriminalizmo problema Amerikoje, ne? Bušas sušaukė Amerikos šerifų asociaciją. Nu, jis nukeliavo pas juos, jam uždeda didžiulę šerifo žvaigždę. Va, Bušas yra super šerifas. Jisai sutvarkės viską. Niekas nepaklausė. Čia grįnas įvaizdis, bet niekas nepaklausė. Kad federalinė valdžia tvarkosi tik su 5% kalėjimų ir taip toliau. 99% yra valstijų dalykas. Ne? Jis negali būti nei super šerifas, nei gal vieno kaimelio šerifas. Bet buvo super šerifas visos Amerikos. Ne? Valiau. Dukakis tik gavo. Tik laimėjo savo Massachusetts valstiją per balsavimą. Bušas nuėmė visus. Ne? Nieko nepasakė, bet tokie įvaizdžiai. Ne? Nu, akis labai racionaliai kalbėjo, na, į kokius žmogus, bet jam nesukūrė įvaizdžių.
kartą norėjo jį palikti, nu, nežinau, jo komanda buvo durna, norėjo jį prorečkaris taip pat ir, nu, remia, kaip sakant, Pentagoną, kariuomenę. Tai įsodino į tanką, įvaizdys į tanką. Ir jisai, jam uždėjo šalmą to tankisto ir galva išlindus tenai. Aš žinau, tas tie, nu, kartūns vadin, Snoopy, koks tai yra, ne? Tai jis atrodo kaip Snoopy, kitas galva. Visi juokiasi. Tai, aš jau, 60% žlugo per 3 mėnesius. Jis gavo tik tais 12%. Tai, bet Lukas nieko nepasakė, ne apie ekonomiką, ne ką kitą. Ir paskui, kai jį išrinko, juokiasi, sako, Bušas atvažiuoja į, nu, kalbą amerikiečiams. Tai juokiasi, jis kalba, lyg būtų atvažiavęs iš kito krašto, jis nieko nepažino, kokios problemos Amerikoje. Ir visą kitą, sako, lyg svetim šalis kalba apie Ameriką. Toks yra dalykas, ne? Tai va, tai va, tai gerai. Dabar tu ne. Aš norėjau paklausti publikos, ar darom ten? Ne, darom. Ne, ne, apie ne. Demokratija, gal publika ir nuspręsti. Autokratija. Plutokratija. Darom. Nu, jūs norėjau ką, čia retorika tokia. Ką padaryti? 5 minutės. Kiek prašėte gal?